Labas vakaras, brangūs jonaviečiai. Sveikinuosi su jumis penktadienį vasario 19 dieną ir kviečiu pasidomėti Jonavos miesto naujienomis. Pristatyta dviračių pėsčiųjų tako per Žemaitės gatvę vizualizacija. Tamo dienyno atstovai apmokestino mobiliąją programėlę. Veterinarinės gydyklos vis persipildo išmestais į gatvę augintiniais. Penktadienio pamokslas. Meras išplatino dviračio pėsčiųjų tilto per Žeimių gatvę statybos vizualizaciją ir kvietė jonaviečius diskutuoti, koks turėtų būti šis naujasis statinys. Meras Mindaugas Sinkevičius savo socialinio profilio paskyroje pasidalino dviračių pėsčiųjų tilto per Žeimių gatvę vizualizaciją. Pasidalindamas šiomis nuotraukomis, meras Mindaugas Sinkevičius parašė, cituojame, prieš metus vykusių savivaldos rinkimų vienas iš duotų rinkiminių pažadų inicijuosime pėsčiųjų tilto statybą per Žeimių gatvę prie statomo Jonavos sporto, sveikatingumo ir pramogų komplekso. Šiandien jau laikas priimti kol kas dar nieko nekainuojantį, bet esminį sprendimą, kaip šis tiltas turėtų atrodyti. Ar tiltas turėtų būti lyninis, gelžbetoninis, monolitinis, surenkamas? Pasirinktas variantas turi būti geriausias kainos ir praktiškumo variantas. Pridedu galimų variantų eskizus. Kokios nuomonės? Citatos pabaiga. Ilgai netrukus jonaviečiai pradėjo reikšti savo nuomonę, kaip turėtų atrodyti būsimas tiltas. Daugelis internautų teigia, kad turėtų būti pigiausias ir paprasčiausiai pastatomas, norint sutaupyti lėšų. Reikia paprasto, įsiliejančio į bendrą Jonavos vaizdą. Dalis internautų rašė, jog visada yra viduriukas, ne pats brangiausias ir ne pats pigiausias variantas. Taip pat reiktų rinktis optimaliausią variantą ir priežiūros, ir statybų prasme. Ir be abejo, būtina atsižvelgti į dizainą. Vienok kiti komentatoriai padarė išvadą, kad taupus moka du kartus ir rašė, kad tai ne žvirkelį pralyginti, o pagalvoti apie tiltą, kuriuo eis viso miesto jaunimas ir svečiai. Pasirinkus pačias pigiausias medžiagas, jau po 5 metų restauruosime ir lopysime skiles. Geriau vieną kartą ilgiau paplanuoti ir pasirinkti ilgalaikes kokybiškas priemonės, nei žaisti kabutėse su pataisimo darbais. Dažnai praktikoje turim daug pavyzdžių, kai pigiausias variantas po laiko tampa labai brankiai išlaikomas. Gal vis dėlto investuot į kokybiškesnį, šiek tiek geresnį statinį, kuris būtų tvirtas ir po kelių metų nereikalautų remonto papildomų išlaidų. Visi variantai savotiškai geri, reikia žiūrėti kainos, kokybės santykį ir tai turi daryti ne meras, ne taryba, o kvalifikuoti žmonės. Nemaloni žinia pasiekė elektroninio dienyno Tamo išmaniems vartotojus. Tamo dienyno atstovai apmokestino mobiliąją programėlę. Viešai Tamo tinklalapyje skelbiamais duomenimis šį dienyną naudoja 75% Lietuvos mokyklų, 32 tūkstančiai mokytojų. Iš viso jį vienyje 320 tūkstančių vaikų ir 250 tūkstančių tėvų bendruomenė. Ketvirtadienio vakarą vartotojai prisijungė prie elektroninio Tamo dienyno, gavo informaciją, jog mobilioji programėlė Tamo išmaniems kainuos 1,5 euro per mėnesį, kuri anksčiau buvo nemokama. Šis mokestis bus įtrauktas į mobiliojo ryšio paslaugų sąskaitą. Mobilioje versija vartotojai galės naudotis 14 dienų nemokamai, vėliau ši paslauga taps mokama. Tačiau alternatyva išlieka. Nemokamas turinys bus siūlomas tik tiems, kurie dienyną tikrins kompiuteryje. Viena iš pirmųjų Jonavoje Tamo dienyną pradėjo naudoti Senamiesčio gimnazijos bendruomenė. Senamiesčio gimnazija naudoja Tamo LT elektroninį dienyną. Nu, iš tikrųjų galiu truputį patiksinti, ten yra ne elektroninis dienynas, o planuota padaryti kaip ir mokyklos informacinė sistema. Dėl to ir pavadinimas yra Tamo LT, tai būtų tavo mokykla. O naudojamės jį gana seniai, aš dabar net keletą metų, rajone pradėjom vieni iš pirmųjų, kažkurį laiko tarpą naudojame du dienynus, ir tiek popierinį, tiek elektroninį, dabar jau kuris keli metai vien tik elektroninį naudojame. Na ir sakykit, ar visa mokyklos bendruomenė, pradedant nuo valdžios, administracijos iki tėvų ir mokinių, ar patenkinta tuo Tamo dienynu? Kaip pasakyti, čia yra savų pliusų, yra savų minusų. Jeigu, tarkim, beje, Tamo neseniai prieš 2 metus berods pakeitė pačią aplinką, kuri pradžioje gal mokytam reikėjo kažkiek tai apsiprasti su ta nauja aplinka. Ten yra galbūt daugiau kažkiek tai galimybių dabar. Iš minusų galėčiau pasakyti, kad, tarkim, vedant pusmečius būna, kad stringa tas dienynas.
na, teko girdėti ir iš pačių mokinių ir tėvų, kad tikrai dažnai gan stringa. Nu, dažnai nepasakyčiau. Aš gal kaip mokytojas, nežinau, tarkim, per pamoką, ten lankomumą, įvertinimus suvesti tikrai jokių problemų nekyla. Dažniausiai, kaip pasakyti, labiau stringa, kai reikia vesti pusmečius. Tai yra sausio pabaigoje pirmas pusmetis baigėsi ir vedant antrą pusmetį ir metinius įvertinimus. Na, sakyto, kaip dabar vertinate, kai jau tamo kūrėjai paskelbė, kad tamo išmaniems, kurie naudojasi mobiliuosiuose programėle, bus apmokestinama per mėnesį euras 50. Kaip tai vertinat? Nežinau, ką ir atsakyti. Iš tikrųjų, tai būtų, kaip pasakyti, tamo teikia paslaugą, jie turi teisę už tą paslaugą prašyti kažkokio ir atlygio. Jeigu, tarkim, kiltų nepasitenkinimas mokyklos bendruomeniai dėl šito apmokestinimo ar taip toliau, mes, kaip pasakyti, esame tikrai atviri, galime svarstyti ir paimti, atsisakyti tamo paslaugų, imti kito elektroninio dienyno paslaugas. Pavyzdžiui, mano mokykla ar taip ir panašiai. Bet išeitis yra ta, kad vis dėlto kompiuteriuose, bet tų išmaniųjų programėlių, nu, vis tiek nemokamai bus prisijungiama. Kompiuteriuose be abejo, ta paslauga kaip ir buvo, taip ir bus nemokama. Nu, galbūt čia kas nori papildomos paslaugos, jinai bus apmokestinama. Bet sakau, tai yra, kaip pasakyti, aš negaliu ten jų neįsmerkti, nieko, jie tokia turi pilną teisę. Jeigu teikia papildomą paslaugą, ją ir apmokestinti. Bet turbūt iš patirties galima sakyti, jog kiekvienas papildomas euras iš kišenės sukelia pasipiktinimo bangą. Galbūt, nu, aš netgi negaliu pasakyti, nežinau, pavyzdžiui, kiek tėvai aktyviai naudojasi šitą paslaugą, kaip jie naudosis. Čia ateitis parodys. Nu, paprasčiausia tame, kaip jokios problemos nėra. Jeigu, tarkim, gimnazijos bendruomenės tai netenkins, sakau, mes esam atviri keisti kitą, imti kitas paslaugas elektroninio dienyno. Jonavos Jeronimo Ralio gimnazijos direktorius Arūnas Rimkus teigia, kad jeigu vartotojas gauna operatyvę informaciją, tai mokestis nėra didelis ir tai nėra taip blogai. Tačiau įvertinus, kiek vartotojų naudojasi šią programą, elektroninio dienyno kūrėjai rado naują nišą pasipinigauti. Jonavos Lietavos pagrindinės mokyklos direktorė Ina Skurdelienė teigia, jog elektroninio dienyno vartotojai gali naudotis nemokama alternatyva – informaciją tikrinti kompiuteryje ir nebūtina prisisiųsti mobiliąją programėlę, todėl problemos kaip ir nėra. Savo poziciją konkrečiai išdėstė ir Justino Vareikio progimnazijos administracija. Atsiųstame pranešime rašoma – Justino Vareikio progimnazija informacinės tamos sistemos paslaugomis naudojasi nuo 2010 metų. Sistema turi ir pliusų, ir minusų. Pliusai – tėvams tai nemokama paslauga. Turint namuose, darbe, internetą, prisijungimo kodus, tėvas, mama ar globėjai gali patikrinti ar vaikas mokykloje, kokie pamokų įvertinimai, kas užduota namų darbams, parašyti mokytojų žinutę ir daug ko kito. Gerai, kai sistema dirba sklandžiai, tada mokytojai, tėvai ir globėjai būna patenkinti. Minusai – sistema kartas nuo karto stringa. Ypač tas jaučiasi mokslo metų pradžioje, kai baigėsi pusmečiai – mokslo metai. Tiesiog, kada vienu metu prie tamo jungiasi didelis rautas vartotojų. Tačiau sistema nuolatos tobulinima, nes mokyklos moka už šią paslaugą ir nori gauti kokybišką produktą. O ar siūloma nauja mokama paslauga tėvams reikalinga? Tai spręsti turėtų patys tėvai. Ar jiems reikia papildomų mokamų paslaugų, kai visa informacija susijusia su vaiko ugdymu, jie gali gauti nemokamai. Netgi jei tėvai neturi prieigos prie interneto, mokykla, Justino Vareikio progimnazija, pageidaujantiems kiekvieną mėnesį atspausdina mokinio pažangumo ataskaitą. Jonavos Panerio pradinės mokyklos direktorė Ona Šukienė telefonu teigė, kad tokios staigios naujienos nieko gero neduoda, o taip būti neturėtų. Pasak Šukienės, mokslas ir taip brangus, o sudėjus smulkmeną prie smulkmenos, eurą prie euro, susidaro nemenkos sumos. Jos nuomonė tamo atstovai turėtų labiau įsiklausyti į tėvų, mokytojų pasiūlymus, tačiau tokia diskusija nevyksta. Jonavos pradinė mokykla nesinaudoja tamo dienino paslaugomis. Šios pradinės mokyklos bendruomenė yra patenkinta kito tiekėjo teikiamomis paslaugomis. Kokiu elektroniniu dieninu naudojasi Jonavos pradinė mokykla? Mes naudojamės Veritus, mūsų yra elektroninis dieninas, Baifotekos čia akcinė bendrovė.
prieš pasirenkant dienyną buvom sukvietę ir tamo dienyno atstovus, ir šito veritos dienyno atstovus, išklausėm jų pasiūlymus, dalyvavo visos mokytos, nusprendėm, kad mūsų mokyklai tinkamesnis būtų kaip ir veritus, nes labiau pritaikytas pradiniam ugdymui. Ar patenkinta šiuo metu teikiamomis paslaugomis? Na, veritus atstovai mums darė seminarą, rodė, kaip dieninė turėtumėm naudotis juo. Šiaip mes dieninų tikrai patenkinti naudojam jau nuo, bijau pamėluot, gal nuo kokių 12 metų. Ir patenkinti iš to dieninų mokytojus įprato jame dirbti. Yra patogus, tėveliai turi prisijungimą, kiekvienas gali prisijungti, pasižiūrėti savo vaiko rezultatus, vyksta susirašinėjimai tarp tėvelių ir mokytojų, mokytojas gali paskelbti informaciją, kas vyksta mokykloje, kas yra jų klasėje, apie vaikų pažangą. Na, informacijos tai tikrai apstu ir galima pasidalinti ir tėveliai gali atsakyti ir mokytojas parašyti. Na ir sakykit, iš bendros kaip pedagogės praktikos, kaip vertinate, kai tėvams užkraunamas papildomas mokestis, na, kad euras ar du, bet vis tiek turbūt kyla nepasitenkinimo banga. Girdėjau čia ir skaičiau vakar spaudoje, kad tikrai žada įvesti tą mokestį. Na, veritus mums dar tokios informacijos nepateikė. Mūsų dieninas buvo mokamas vieną kartą metuose, simbolinis mokestis nuo vaiko apie 50 euro centų. Žodžiu, mes vieną kartą gaunam sąskaitėlį ir vieną kartą metuose mokėdavom. Aišku, pati mokykla mokėdavo, ne tėvai. Pati mokykla iš informacinių technologijų mokinio krepšelio lėšų, kur yra galimybė pirkti sistemas, informacinės sistemas galima, mokomasias programas. Taigi šitą vienkartinį mokestį mes mokėdavom nuo mokyklos. Na, o aišku, kiekviena rinkliava tėveliams sukelia problemų. Aišku, reikia labai aiškiai išaiškinti, dėl ko tai reikalinga. Tie kiekvieni mokesčiai, jie vis didina mūsų nepasitenkinimus. Ir aišku, labai sunku, galbūt tėveliam tie, kurie sunkiau gyvena, iš tikrųjų sunku surasti tą eurą ar ten tos 2 eurus, nes kiekvienas euras yra brangus. Manyčiau, kad tas papildomas mokestis neturėtų būti turbūt mokamas, nes elektroninių dieninas yra labai paplytęs, tiesiog dabar įėjo ir į madą, ir informacinės technologijos žengia į priekį, tai jeigu už kiekvieną tą tokį naujovę turėsim mokėti, tai mes čia tikrai mokesčiais apsikrausim, manyčiau, dideliais. Nepatogu, aišku, tėveliams ir nelabai manau, kad norėtų papildomai mokėti pinigėlius. Aišku, labai patogu naudotis telefonu, įvairiom tom technologijom, bet apmokestinimas, nemanyčiau, kad tai labai protingas galbūt žingsnis. Programėlė startavo ketvirtadienį. 14 dienų išbandymo periodas, o po to automatiškai bus pasiūlyta sumokėti mokestį. Tie, kurie nesumokės, mobiliaja programėle daugiau naudotis nebegalės. Mobiliosios programėlės apmokestinamas, galutinis ir nekeičiamas įmonės sprendimas. Gyvūnų globėja Ilona mums rašo, kad labai nepatogu piktnaudžiauti jūsų dėmesingumu, tačiau ji nebežino, kaip dar gelbėtis. Visa laimė, kad didmiesčių prieglaudos padeda, nes gydyklos vis persipildo išmestais į gatvę augintiniais. Katinas Nebelungas kažkaip išgyveno, prašoma jį pagloboti. Nebelungui galėtų būti kokie 5 metukai, kastruotas, įspūdingas katinėlis rimtomis akytėmis, kurį laiką bandė išgyventi šiame žiauriame pasaulyje tylutėliai beginėdamas nuo vieno namo prie kito, stengdamasis išlikti nepastebimu. Mačiau, kokiomis liūdnomis ir kupinomis nevilties akimis tupėdamas kitapus tvoros, jis stebėdavo kitus mano kieminukus. Kai parodė ilgalaikis bendravimas su katinuku, jam teko gyventi su žmonėmis, po truputį įsidrasino ir ėmė užeiti iš kiemo į kambarius. Pasitelkus laiką ir kantrybę, jam pavyko nugalėti žmogaus artumo baimę. Dabar Nebelungas, labai nori bendravimo, glostimo. Jau išdrįso užlipti ant žmogaus kelių ir tylutėliai pamurkti. Būtų neįtikėtinai nuostabu rasti Nebelungui namus su nuosava valda, juk ilgą laiką praleido lauke ir kantrius šeimininkus, kad gyvūnėlis galėtų pagaliau pažinti kitokį pasaulį, kitokį gyvenimą. Kreiptis reikėtų Jonavoje telefonu 8642-928-700 arba elektroniniu paštu dokumentas@super.lt. Kaip ir kiekvieną penktadienį susitinkame su Rūklos įgulos kapelionu Arnoldu Valkausku. Gerbėjai Kristui, mėlėjai televizijos žiūrovai, na, jau antrasis gavėnės sekmadienis ir
Ką girdėsim sekmadienio skaitiniuose, tai yra ištrauka iš pradžios knygos, 15 skyrius. Ir įdomu, tokia labai tikrai sodri iš vis yra pradžios knyga, ten daug labai pasakojimų ir tie pasakojimai labai gilus, kadangi kalbama apie Dievo ir žmogaus santykius. Tai štai Abraomas, dar jis nesivadino Abraomas, bet Abraomas buvo. Jis auka aukoja ir tos aukos esmė kokia yra, kad Dievas ir žmogus tiesiog susitarė, Dievas priima žmogaus auką. Dievas prabyla ir Dievo pažadas štai koks yra, aš tavo palikuonėms atiduosiu šį kraštą nuo Egipto iki didžiosios upės Eufrato. Taip tariant, Dievas prabyla, Dievas veda žmogų, Dievas keičia žmogų iš tikrųjų, mums to net nepastebint, mums atrodo, kad štai viskas vyksta tiesiog kaip paprastai vyksta. Ir jeigu žmogus nori klausyti, taigi, esmė yra mūsų laisva valia, mes esam laisvi, mes iš tikrųjų galim į kairį ir į dešinę eiti, galim daryti vieną ar kitą. Ir santykiai su Dievu tas pats yra. Galim tikėti, galim netikėti, galim klausyti Dievų, galim neklausyti, kartais klausyti yra sunkiau, kartais lengviau, kartais norisi, kartais nesinori. Visai būna, kartais norisi melstis, kartais labai sunku save į maldos tokią būseną, na, tiesiog nuteikti, įvesti, būti toj būsenoj, kartais nesinori visiškai. Žmogus nėra pastovus. Tačiau valia klausyti, valia kreipti žvilgsnį į Dievą, jis turi visą laiką išlikti, nes nuo to priklauso mūsų amžinybė, mūsų amžinasis gyvenimas ir Dievo pažadas išsipildymas mumyse. Tai už tai Viešpats parodo iš tikrųjų save tokį, koks jis yra, ir apie tai mes girdėsime Evangelijai pagal Luką, nes Jėzus pasiėmė Petrą, Joną ir Jokūbą ir užkopė į kalną melstis, ir štai jis atsimaino jų akivaizdoje, nes kūno akimis mes matome pasaulį tokį, kokį matome, ir Dievo šiandieną mes jo tiesiogiai nematome, kaip matė Petras, Jonas ir Jokūbas, bet ir jie matė tik tai žmogišką Dievo asmens Jėzaus tą pusę. Na, jeigu taip galėtume sakyti, pažino žmogiškomis, kūno akimis, bet dvasios akimis mes galime pažinti tik tai tada, kai Dievas mums pats save apreiškia. Ir todėl šitoje vietoje turime neklysti, kartais galvom, kad štai mūsų pažinimas viską mums parodo, viską mes čia suprantame, ir tada mūsų valia neteisingai renkasi, mūsų laisvė neteisingai naudojama. Be Dievo pagalbos mūsų laisvė negali būti teisingai panaudota, mūsų apsisprendimas negali būti pilnas. Tai todėl apaštalas Paulius laiške filipiečiams ką sako, visi būkite mano sekėjai, ką reiškia. Žiūrėkite, sako, į tuos, kurie elgiasi pagal mūsų pavyzdį. Daugelis apie juos aš nekartą esu jums kalbėjęs ir dabar su ašaromis kalbu, elgiasi kaip Kristaus kryžiaus priešai. Jų galas pražutis, jų dievas pilvas, jų ir jų garbė gėda. Jie te masto apie žemės daiktus. Taigi Paulius kalba apie tą žvilgsnio siaurumą. Tas žvilgsnio siaurumas, tokio kūniško, tik tai žvilgsnio buvimas, iš tikrųjų pražudo žmogų. Tai mums iš tai reikia ir budėti, kaip daug kartų Evangelijoje mes girdime ir Pauliaus laiškuose, bet ypatingai Jėzaus paraginimas, sako, budėkite. Tas budėjimas labai plati sąvoka yra budėti, kad aš nepasidaryčiau pernelyg kūniškas, kad aš nepasidaryčiau pernelyg atitrūkęs nuo suvokimo, kad esu kelyje, esu viso labo keleivis, netitrūkčiau nuo Dievo skelbimo, tai yra nepasidaryčiau pernelyg egoistiškas, egocentriškas. Ir štai ką sako Paulius, tuo tarpu mūsų tėvynė danguje. Ir iš ten mes laukime išgelbėto Viešpaties Jėzaus Kristaus, kuris pakeis mūsų vargingą kūną ir padarys jį panašų į savo garbingą kūną tą galę, kurią jis savo visą palenkė. Taigi, kokia tiesa? Visa palenkta Jėzui, per jį mes turime gyvenimą ir jeigu ir kenčiam dabartinį tokį sunkumą kūne, tai iš tikrųjų tam, kad būtume perkeisti, kitaip tariant, ne tik viltis, bet žinojimas, kad ta viltis išsipildys, kaip išsipildė pažadas Abraomui, jis tapo Abraomu daugelio tautų tėvų ir ne tik tai fizinė prasme, bet ir dvasinė prasme, nes daugelis gimė tikėjimui jame ir per jį gimė tikėjimu ir galų galia ir mes gimstame tikėjimu Dievui.
Tai štai yra mums toks pakvietimas iš tikrųjų praplėsti savo žvilgsnį, pamatyti plačiau, negu mes matom kūno akimis, priimti tikėjimą širdimi, priimti tikėjimą visų gyvenimu, kad Jėzau, tu tikrai apreiški save kaip tikrą Dievą, tikrą žmogų, kuris atėjo dėl mūsų išganimo. Tai daug kartų galim pakartoti, bet kad paliestų širdį, neužtenka pakartoti, bet tiesiog turi gimti ir prašymas, Dieve, savo malonę, perkeisk mane, kaip perkeitėjai. Šventų rašto personažus, tai yra perkeitėjai. Abraomą padarė Abraomą, Mozę pakeitė, kaip pakeitė Petro, Jono, Jokūbo žvilgsnį, kad jie pamatytų Dievą, iš tikrųjų, Jėzaus asmenį ir turėtų amžinį gyvenimą. Tai dar kartą tiesiog paprašym Dievę, duok man naują žvilgsnį, dvasinį žvilgsnį į tave ir į save. To prašome ir tavim pasitikim. Amen. Toliau klausomės sinoptikų pranešimų apie savaitgalio orus. Šeštadienį orai irgi išliks debesuoti, krituliai trauktis neketina, todėl ir toliau kris šlapdriba lynos. Naktį ir rytą kai kur pasirodys rūkai. Sukinėsis silpnas, nepastovios krypties vėjas. Naktį daug kur temperatūra mėgins išlikti teigiamą, iki 2 laipsnių šilumos. Aukščiausia temperatūra dieną pasieks 4 šilumos. Šiandien su jumis atsisveikinu iki pirmadienio ir linkiu gero savaitgalio. Viso geriausio.